Treniravimo pasaulyje vienas iš svarbiausių klausimų jau 50 metų yra tai, kokios raumenės skaidulos dominuoja atleto raumenyse. Nes jau maždaug 50 metų mokslininkai, ypač skandinavų ir amerikiečių, nustatė, kad mūsų žmogaus raumenyse yra trijų tipų raumenų skaidulos. Pirmos – lėtosios, arba labai ištvermingos, lėtosios, lėtai susitraukiančios, labai atsparios nuovargiai, ištvermingos, jų spalva raudona, nes daug mioglobinų. Antro tipo raumenų skaidulos yra greitai susitraukiančios, atsparios nuovargiai. Jos yra rausvos, nes mažiau yra mioglobino. Ir trečio jo tipo raumenų skaidulos yra baltos raumenų skaidulos, mažai mioglobino. Jos yra galingos, greitai susitraukiančios, greitai vargstančios. 50 metų mokslininkai ir treneriai žino tokią tiesą, kad vieni atletai iš prigimties turi greitųjų raumenų skaidulų, jie gali būti sprinteriai, kiti iš prigimties turi tarpinių, tai yra lėtųjų raumenų skaidulų, jie gali būti maratono geri bėgikai, kiti turi tarpinių raumenų skaidulų, gali būti geri irkluotojai, imtininkai, krepšininkai. Trumpai dabar pasakau, kaip tos raumenų skaidulos dirba, trijų tipų arba trys skirtingi varikliai. Jos dirba nuo, yra aktyvuojamos nuo lėtųjų link tarpinių ir greitųjų. Jeigu keliam svorius iki 30% arba bėgam greičiu iki 30% maksimalaus galimo, dirba lėtos raumenų skaidulos. Jeigu dirbam nuo 30 iki 70, tada dirba tarpinis, be abejo, dirba ir likusios lėtos, bet įsijungia ir tarpinis. Jeigu dirbam, keliam svorius didesnis negu 70, arba bėgam, arba dar kažkoks pratimus atliekam didesnių galingumų negu 70%, įsijungia pačios greičiausios skaidulos. Taigi pirmiausiai lėtos, vėliau, kai galingumas, jėga ir greitis didėja tarpinės, ir kai pats didžiausias galingumas įsijungia pačios greičiausios skaidulos. Noriu pasakyti labai praktiškai, norint ištreniruoti raumenų jėgą, ar tau esi senyvamžiaus žmogus, ar tu esi dirbantysis, ar tu esi moksleivis, tau reikia aktyvuoti greitąsias skaidulas. O kaip jas aktyvuoti? Reikia kelt, kaip jūs supratot, ne mažesnius kaip 70-60% svorius. Senyvamžiaus žmonės, jeigu nori, kad jų greitose skaiduluose nesikauptų riebalai, tai naujausias mokslo pasakymas yra priverskit dirbti greitai į variklį. O kada jis įsijungs, kada senyvamžiaus žmogus kels svorius, taip pat 70-80-90% nuo savo maksimalių galių. Kada jis lips laiptais, kas antras žingsnis stengsis, kuo galingiau tai atlikti. Norint, kai visi trys varikliai dirbtų, reikia atlikti pratimus skirtingų intensyvumų. Iki 30, nuo 30 iki 70, daugiau iki 70%. Na, dabar labai supaprastintai pasakau vieną seną dogmą, kurio 50 metų vyrauja trenerių ir mokslininkų pasaulyje, kad jeigu iš prigimties gimiai su greitosiamis, tai ką tu bedarysi, visada tu turėsi greitųjų skaidulų žymiai daugiau. Mokslininkai aiškiai nustatė dabartinio metu, kad labai dideliais fiziniais krūviais, negerbent poilsio, į savaitę treniruojantis 10-15 kartų, galima per gerą pusmetį sunaikinti, maždaug jeigu turėjom 60% pačių greičiausių raumenų skaidulų, gali likti tik tai vos 10-5% pačių greičiausių skaidulų. Taigi dideli fiziniai krūviai visados dalį pačių greičiausius mūsų variklių perveda, arba kaip vadinam, transformuoja į lėtuosius. Atletai, čia yra svarbiausias dalykas, atletai, norit, kad išsaugot greitai variklį, nepersitreniruokit. Kitas labai paprastas pavyzdys yra, kaip galima padidinti greitųjų skaidulų kiekį. Atsakymas paprastas yra.
žymiai sunkiau yra iš lėtų ramių skaidulų ir tarpinių pervesti į greitasias, negu iš greitųjų į lėtasias. Tiesą pasakius, yra tik vienintelis kelias, kaip greitas variklis gimtų iš lėto variklių. Po ilsės. Kai atletai į savaitę du kartus poilsiauja, kai po trijų savaičių rimto krūvio daro kelių dienų treniruotės mažais krūviais, kai po kelių mėnesių porą savaičių daro treniruotės su mažesniais krūviais, metų pabaigoje padaro gerą poilsį apie mėnesį, tada jie nesužlugdo greitų ir nuo skaidulų ir net po poilsio dalis lietuvių skaidulų perina į greitasias. Apibendrinau, yra trijų tipo raumenų varikliukai. Jie dirba priklausomai nuo intensyvumo. Lėtasis iki 30%, tarpinis nuo 30 iki 70% jėgos atliekant pratimus arba galingumo ir greičio, o pats greičiausias virš 70%. Dideli fiziniai krūviai visada žlugdo greitai variklį ir jis perina į lėtąjį. Susitraukia kelis kartus lėčiau, bet ir tampa ištvermingesnis. Geras poilsis, derinamas su saikinga mityba, dalį lėtojo varikliuko gali pervesti į greitąjį varikliuką. Tada atletas tampa galingas ir ištvermingas. Štai apie ką atletam yra pamastyti. Yra apie krūvio didinimo strategijas ir ypatingai apie poilsio strategijas.